susidėliojo šitą parodą nuo plastikos, nuo judesio iki piešinių. Ir kreipusis į vieną žmogų, kas Modrytė viso labai žinojo, man iš karto pasipylė dar kokie 5-6 kontaktai, paskui dar toliau, taip išsiplėtė toks didžiulis ratas, kad aš supratau, kad man reikia kažkokią žemėlapį pasidaryti. Kiek žmonių yra, kurie iš tikrųjų ne tik atšiaip pažinojo Modrį Tenisoną, bet jis padarė jiems didžiulę įtaką. Ir tai turbūt ir yra tas Tenisono fenomenas, ta reikšmė, kad tai ne tik buvo kažkada tai įkurtas pantomimos teatras, kuris gyvavo iki 72 metų, tol, kol, nu, žodžiu, kol Kalanta susidegino ir buvo proga tą teatrą uždaryti, bet tai nebuvo toks vienkartinis reiškinys. Jis turėjo ir turi tęstinumą. Ir tas žodis Modris Tenisonas tiem žmonėm, kurie jį pažinojo, iš karto suvirpina viską. Tiesiog jie, na, tas džiugesys vien dėl to, kad galės dar kartą jį ir prisiminti, ir panaudoti kažkokias žinias. Tai va, šitas dalykas iš tikrųjų labiausiai jaudino ir aš tikrai teisingai direktorė pasakė, čia nėra atsitiktinių žmonių ir tikiuosi, kad jų dar padaugės.